Išduosime paslaptį, kodėl elektroepiliacija ir lazerinė epiliacija neveikia. Daugelis galvoja, kad jei nėra rezultato, metodas tiesiog netinka arba kaltina meistrę, aparatus, organizmą. Tačiau dažniausiai problema visai ne tame. Problema per ilgos pertraukos tarp vizitų. Kai vizitai atidedami savaitėmis ar net mėnesiais, plaukų augimo fazės nebepagaunamos anageno stadijoje ir viskas prasideda beveik iš naujo. Rezultatas paprasčiausiai nespėja formuoti. Pas ilgai dirbančias meistrės užsirašyti čia ir dabar sudėtinga, nes jų grafikai užpildyti kelis mėnesius į priekį. Tačiau išduosime dar vieną paslaptį. Prieš pusę metų prie Epil komandos prisijungė nauja specialistė Monika. Nors ji ir dirba dar tik 6 mėnesius, jos ranka jau dirba pagal visus Epil standartus. Ji dirba tiksliai, ramiai ir labai atsakingai, su šviežiomis žiniomis ir dideliu dėmesiu kiekvienai detaliai. Ir svarbiausia, ji šiuo metu turi laisvų laikų.